Važiuojant link Zarasų šalia Ilgio ežero dėmesį patraukia štai toks savitarnos kioskelis, kuriame galima įsigyti medaus ir šalia nėra jokio pardavėjo. Na, o šalia manęs yra bitininkas Ivanas. Sveiki. Labą dieną. Tai ir jūs esate šios idėjos autorius. Kaip jums kilo tokia mintis? Na, ši mintis jau buvo senai, bet kyla mintis prieš 10 metų, bet mano mintis, vat, mano metų žmonės nepalaikė. Palaikė jaunimas tik. Tai vat, pernai niekam nieko nesakęs, įrengiau, bus 12 šio mėnesio jau kaip metai, taip va ir atsirado šitas kioskelis. Tai kokia ta buvo pradžia, kokia ta idėja, ar taip viską ir įsivaizdavot? Na taip, pirmiausia, nupirkau seifuką. Žiūriu, kad man tas seifukas suradys, jeigu aš nieko nesimsiu daryti. Vat. Ir medaus Lietuvoje yra perteklius, o realizuoti jį vis tiek reikia. Ir reikia ieškoti tokių gal įdomesnių vat, dalykėlių, kad savitarna būtų, ar kaip, kad žmogus sustotų, pats apsispręstų, pirkti ar nepirkti, susipažintų su šito kraštu, nes bitės yra čia vietai ir pagal jo norą nusipirkti medaus. Vat. Taip ir atsirado šitas kioskelis. O kaip vyksta čia atsiskaitimas? Atsiskaitimas vyksta pavedimu į sąskaitą, galima ir į tą seifuką, išpjautą skilutę ir žmogus, nu, kaina parašyta ir įmeta. Vat. Ir niekas to gal netikėjo, sakė, nebus medaus ir nebus pinigų. Bet per metus pardaviau kažkur tai jau apie 1,5 tonos medaus ir praktiškai niekas nedingo. Jeigu būna pinigėjų nebūna, tai po savaitės jie atsiranda. Gal žmogus tuo metu neturi, bet įmeta po savaitės, ar pavedimą padaro po savaitės, nes aš apskaitą vedu. Kitaip, jeigu nevesčiau apskaitos, mane bitės sukeltų, nes tai čia jų medus. Tai gal čia įtakos tokiam vat, mūsų tautiečių sąžiningumui turi ir tai, kad na, šis kioskelis yra visiškai šalia šventos vietos, į kurią ir turistai plūsta. Vat, jo, turistai plūsta, jie su tikslu pasimelsti ir pirkdamas medaus, tas turistas tikrai jau taip neįsiveš medaus, nesusimokėjęs. Net ir randu ir daugiau, randu ir saldainių dėžutę, ir žinučių, ir raštelių su padėka, vat. Tikrai žmonės sąžiningi, vat, ir nu, tokių linksmesnių vat, istorijų. Linksmų istorijų įsivaizduoju, kad čia nutinka, ar ne? Kokių taip, dar galbūt taip, istorijų yra buvę? Nutinka linksmų istorijų. Nutinka prieš 2 savaitės moteriškė skambino ir prašė nesaldaus ekologiško medaus, bet kad nebūtų saldus. Vat, nu, aš jau bandžiu paaiškinti, kad tokio medaus nėra, sako, kaip nėra, sako, turėtų būti nesaldaus medaus, nes aš saldumynų nemėgstu. Kiti netiki, klausia kodo, nes visi pripratė prie kodų, klausia kodo, kaip jam paimti medų. Naktį vieną kartą nupirko, gal 10 kg kažkas tai naktį nupirko, o daugiausiai esu pardavęs per dieną 60 kg medaus. Vat. Atėjau su tom trikotažiniam kelniotėm ir 1 centas buvo. Tai reikėjo laikyti kelniotės, kol nešiau vat, iki savo bitydės, tos, tą metalą. Vat. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o dabar paklausykime, kaip tokią idėją, tokį savitarnos kioskelius vertina pirkėjai. Ar dažnai čia atvažiuojate pirkti medaus? Į metus kartą vasarą būtinai. Nes žinom, kad čia tas kioskelis, kai atsirado, vat, mamą vežu prie šventos vietos pasimelsti ir tada sustojam. Ir kaip sakykit, vertinat va tokią idėją, ar dažnai tenka matyti tokių savitarnos kioskelių? Ne, nu pirmą kartą čia taip teka, vat, pro šalį važiuojant, iš tikrųjų tai labai, labai gerai. Ir tokia, kai lankoma vieta, tai vat, matot, ir daug kas pro šalį važiuoja, ir iš tikrųjų labai patogu, ir tikrai gal tas vat, aplinka tokia visiškai, kaip sakyt, žolytės ir miškai ir labai ekologiškas medus turėtų būti. Sakykit, ponio, kaip jūs, ar dažnai čia atvykstate? Nu, kai veža mane į šventą vietą, tai va taip ir pravažiuojam. Ir pamatėm, kad galima nusipirkti. Ir sąžiningi žmonės visi aplink gyvena, tai vat nebijam. Ir matyti ir vytininkas nevyja. O šiaip sakykit, keista, na, kad galit nusipirkti, yra toks kioskelis, bet nėra pardavėjo. Nu, keista, bet malonu, kad žmogus pasitikė žmonėm.
Priminsiu, kad lankėmės Zarasų rajone šalia Ilgio ežero ir štai čia yra įkurtas savitarnos kioskelis, kuriame galima įsigyti medaus. Na ir tokie savitarnos kioskeliai pastaruoju metu vis dažniau kūrėsi kaimuose, kur ūkininkai pardavinėja savo produkciją.